Labas rytas, pakavimas eina į pabaigą. Tuo viskas susimėtų į baidarę, vairuotojas sakė, bus už pusvalanduko. Tik tais nori, kad turėčiau visą sumą eurais jau gatavai. Bet aš turiu tik tais 200, tai tikiuosi bus ne problema, paskui kažkur vokiečiuose nusigryninsiu nuo bankomato. Nes dabar jeigu gryninės, tai tik duoda lėjomis, o jam reikia eurais. Bet gal čia nebus problema. Sakau, vairuotojui mane atpažinti bus tikrai nesudėtinga, būsiu vienintelis žmogus su baidare. Nu ką, važiuojam pasitikti likimo. Sakė, tuoj už 10 minučių bus ir jisai pats vietoj. Nu va, mano vežėjai. Hello, Aurikas. Hello, hello. Nice to meet you. So, yeah. Okay, no problem. No problem. I have some ropes if you need. I don't know, you have ropes. Yeah, we have everything. Okay, thank you. Okay. Kabinu iš kart su ratukais, nu gerai, sakau, jeigu jums taip gerai, tai gerai. Užsidėjau dar savo dirželius ant sijono, kad nenupūstų vėjas. Turėtų būt ok. Ok. Laikykis. Let's go. Baila conmigo, tú no bailas con cualquiera. Hagamos de la fiesta nuestra cita en primavera. No estamos para acordarnos de tantos malos momentos. Estamos pa' disfrutar y vivir una nueva era. La más loca, la que más atreve. La envidia de todas las mujeres. Está soltera y también como lo mueve. Esa cosa sí que tiene poderes. Tiene lo que ninguna chica tiene. Tanto flow que no se compara en niveles. Mi modelo de ti tengo 10,000 carteles. Eres IC, espero que no me congeles. Žodžiu, išlipom iš būsiu, kad lengvai kovotės nusipirkti ir biški baidarė buvo pakrypus, tai nusprendėm, nu, sakau, vis tiek geriau be ratukų yra, nes tada daugiau plokštumos prisiglaudžia prie platformos ir tada turėtų būti gerai. Nes ratukai vis tiek, jie padaro kampą, labai mažas plotas jungiasi su platforma ir tada atsiranda slidimas. Dabar jau turėtų būti gerai. Paso a paso demuestro lo que ella tiene. Sin reposo te baila trancesa y reggae. Por si acaso le muestro lo que tiene el nene. Lo que quiero mami, solo que lo ordené. Baila hasta que la noche se acabe. Bailamos salsa y reggaeton. Aquí se será. Say what the fuck it for years. La cama va en por tres. Baila seis de semana. Hermosa y a tu cuerpo lo sabe. Que bailas con esa pasión. Como paėmė dar du žmonės, jau keliausime trys, atrodo dar vienas bus žmogus, nu kažkas jau kaip ir viskas, kad trys ar keturiesi, tik tais būsim be vairuotojų ir ilgas kelias link vokiečių, bet sakė 10:09 ryto, rytoj turėčiau kaip ir būti jau prie Sauliaus, tai nu grubiai 24 valandos važiavimo. Jie kadangi dviesi, jie keičiasi. Eisiu mėgot. Tren, bre, Kristi, tren. Bet jau čia daug šnekės, tai bus sunku šmėgti. Dulce que le dicen pinky, pinky, bebe. Eres mi miel, mi Anabel, favorito y tu perro fiel. Ese nivel que tú cargas. Se te ve tan bonita en esa tanga. Dale, muévelo, muévelo, muévelo. Cuando el puente entreme a mi cajón de flow. Dale, muévelo, muévelo, muévelo. Tú naciste pa' esto, pa' el reggaetón. Baila hasta que la noche se acabe. Bailamos salsa y reggaetón. Hermosa y a tu cuerpo.
que tú tienes la clave. Baila conmigo esta canción. El lunes. Nu, žodžiu, jau važiuojam kiek 6-5 valandos, tai sustojam, sakau, gal galim stapti kažkur, užsipirksiu valgyt, noriu valgyt, tai dabar beveik 12, tai kad gerai laikosi, ir toliau lekiam, jau po truputį artėjim link Rumunijos vidurio. Maišiukas pakrautas, taip keista iš dalies. Dabar per tas, kiek čia, 5-6 valandas nukeliavom su mašina tiek, kiek aš keliavau mėnesį iš dalies. Na savo. Ir taip pravažiavom kalnus, viskas. Bet jau to grožio taip nevertinė. Kažkaip man, na gerai, gražu. Bet aš žinau, jeigu aš važiuočiau dviračiu tuo keliu, lemo, kai būtų gražu. O kai mašina kažkaip aš to grožio neįvertinu. Per lengvai pasiekiamas. Gerai, grįžtam ir į trasą. Dar lengvas pitstopas, užsisakėm sriubyčių. Nežinau, ar jie dar kažką daugiau užsisakė, bet man užsakė sribos, praeituko, žodžiu įkalsim, bus gerai. Ir toliau važiuosim. Jau Rumunija eina į pabaigą. Antra dozė, kepsniukas. Gal kažkam gali atrodyti tas važiavimas iš Vokietijos, iš Rumunijos į Vokiečius. 1700 km yra kančia varginantis dalykas. Bet kai pagalvoju, aš kad paskai baidariai po 10-12 valandų prasidėdavau, tai čia pasėdėti visiškai baiko. Dar ir va, pietum pavaišinau. Nu viskas, vakaras, naktis, net nežinau kiek valandų. Gal 10-9. Kajakas laikosi, viskas ok. It's ok. Jo. Atsiminimas. Keista dabar jau, kiek trečia ar ketvirta diena neirkluoju. Kažkas ne to. Kažkas nenatūralaus. Nu, bet nieko, mes Lietuvoje turim krūvą supių, tai bus galima Lietuvoje kažką pasiorganizuoti. Tas gerai, kad net ir per šaltą sezoną ir žiemą apsirengęs gerai, turint normalį įrangos irgi gali savo normalį ir kluoti. Klausimas, kokia dar bus žiema. Maybe this one is too tight. You see that it's maybe too tight, this one. Maybe a little bit release. I suppose? Yeah, a little bit. Okay. Okay. Nu ką, pasiekėm Hungary, Vengrijos sieną. Dabar laukiam, neaišku, kiek čia užtruks. Tikėkimės labai neusivus ir tikėkimės mano baidarės nepurtis, nes nenorėčiau, kad kaukolės išmestum, nes klausimas su kaukolė. Kaukolė gali šiaip konfiskuoti. Nu, bet matysim. Are 3 luni de când e plecat de acasă. Sunoc, ce te делаешь? Просто репетируй на бомбардиец. Ați fost în Lituania. Singurul a fost de 2830 de kilometri pe apă. O, și galat. Și era cu 3066. Спасибо, Вселенная.
сыра. Папа, дай скорее тебя обнять. Так, как много хлеба в нашем доме. Странно. Леденец и пончик — это серьезные улики. Куда же их спрятать? Точно, я сделаю объемные плакаты. Мои сладости идеально. Все? Все? Чужич? Дан? It's okay, Дан. Ну ка, jau neblogai pusėjom, dar daugiau negu pusėjom Vengrijos, esam pašonį Budapešto ir tokia nostalgija man dabar eina savo, kaip pagalvoji. Va visiškai šalia Budapešto ir dabar tuoj pravažiuosim Dunojų. Va pralėksim tiltą. O čia ta žalia vietčikė, kur aš mėgau, dar atsimenu tą vietą. Dar atsimenat, aš atsikėliau iš toj vietoj, užmečiau meškerę ir man belekai vobleris įkibo ir nutraukiau voblerį. Buvo pirmoji žvejyba, atrodo, dar sakėt, kad ten užkibo šamas. Tai va būtent buvo sekanti diena po šitos nakvynės. O dabar čia nais po tiek laiko ta pati vieta. Čia mano Budapešto. Kada aš buvau Budapešte? Rugsėjus? Ne. Liepa? Lemba visai pasmetęs. Nu, bet žodžiu. Man Rumunija gausi apie pusantro mėnesio kažkas daugiau, tai žodžiu. Jo. O va. Užteko 15 valandų, kad čia nais atsibelstume su mašina. Kaip neįdomu. Jo, bet kol sėdžiu mašiną, tai kažką sunku prifilmuoti, plus dar muzika kala ant dugno, niekad nesikeičia, nu kaip, biškai keičiasi muzika, bet jau, nu dar ne visai pripratau, bet žodžiu. Klausimas, kas sunkiau. Ja. Tai manau, šiandien užbaigiu dienos reportažą, lendu toliau mašiną, porą odogėlių ir prafilmuosiu Dunojų ir lėksiu miegoti, manau. Rytoj ryte jau būsiu pasaulio. Tai ten jau palsėsiu nuo rumuniškos muzikos, išsimiegosiu. Žodžiu, viskas eina į gerin. Tai ačiū, kad buvot šiandien tokiam neįprastam vloge, bet nu, kelionė yra kelionė. Čia bambino. Baila conmigo, tu no baila con cualquiera. Hagamos de la fiesta nuestro cita en primavera. No estamos para acordarnos de tantos malos momentos. Estamos para disfrutar.